Tie, kas turbūt naujesni, nežino tradicijų. Visi praeiti metai. Noriu pasakyti, tie, kas naujesni, galbūt nežino, kad sulaužo užsidegimu su šitu big ass laužu. Būdavo visą laiką keli žodžiai. Juos pasakydavau aš. Šiais metais mes galvojam, ar kalbėt, ar nekalbėt, nes blažata jau visai yra kitokia, negu jinai buvo kažkada. Iš tikrųjų, jinai prasidėjo nuo 20 žmonių. Ir aš labai labai džiaugiuosi, matydamas tokią šaiką šiais metais. Tai buvo prieš... Yra 5 metai. Ir kai kurie žmonės mato progresą. O progresas ir blažata yra tik tai jūsų dėka. Mes padarėm tik tai mažą pusę. Taip kad ačiū jums labai. Ir aš žinau, kad tie, kurie pabūna blažatoje, atvažiuoja kitais metais dar kartą. Tikiuosi... Dabar gerti. Sėkit ir pasilinkit. Karolį, ajūkas. Ajūkas.